Taip, Stalker žaidžia naują žaidimą. Solus projektas. 2115 metai. Mokslininkai atrado, kad atskrenda kažkokia žvaigždė, kuri sunaikins Saulės sistemą. Ir 49 metais trys didžiuliai laivai Prolus pervežė tūkstančių žmonių prie Saturno ar ko ten. Ir vat pasiūsti penki žvalgybiniai laivai į tolimas, tolimas žvaigždės planetas, kur atrasti naują gyvenimo vietą Žemėj. O Žemė sunaikinta, kaip suprantu. Tai buvo po 15 metų. Misija projektas Solus 3. Tai jau reiškia ne viena paieška buvo. Atvyksta į naują planetą Glize kažkokią. Režisierius Jordas De Jongas. Radikas Pibel. Nesvarbu. O čia dabar kas? Kažkas nemalonaus. Blin. Susprogo mūsų. Taip. Ką mes čia galim? Ai, pasirinkti. Lytį. Vyras būsim. Ar moteris. Nesvarbu. Jury, can you hear me? Dėmesį įėjimas atmosfera. Where is everyone? Did anyone make it to the drop pods? Ar kas nors sugebėjo įsigelbėti? Is anyone there? Amonai, Larsai, ar yra kas nors? Dėmesio. Smūgis. Taip. Tai reiškia, mes toj kapsuliai išlikėm. Nu gražu. Gražu. Blin, nukritom. Nu, musėt mes prisvaiginti esam. Taip, kas čia? Ai, mes dar negalim judėti. Taip. Ką mes pasiimam? Mes galim pasiimti ką nors iš kosminio laivo. Kokį nors kostiumą, ką nors kas padėtų. Ką mes pasiimam? Taip, čia nuo karščio ir nuo šalčio įdaro. Čia batai sustiprinti. Greičiau eini, nu, nepavargsti. Ten egzoskeletas, nukritimų 30% ir taip toliau. Ką pasiimti. Taip, rebrizeris, 50% daugiau vandens plaukėjant. Nu, gal pasiimt, ne? Ai, mėgsta. Nu, žaisim mes turbūt lengviausiu stiliumi. Taip, ta, paliekam, farengeito mum nereikia. Unsių taip pat.
Ir... O, žaidimas pasileidžia ir mes... O, išmanusis mūsų čia kažkoks prietaisas. Wilson interfacing with operator. Operator vital signs detected. Nu ir kas čia mums rodo? O, antena išlinda, žiūrėkit. Atai. Tai čia mums rodo mūsų temperatūrą kūno, kalorijas, vandens lygį. Aha. Taip, mes va takmo galim du veiksmus pakelti ir sujungti su kuo nors. Taip. Paimti reikia. Paimam. Jeigu dešinė knopkė mygtukas, tai numesti. Sujungti. Paimti ne, du iškart ne. Šiandien. Numetam. Paimam. Nu, pasiėmėm atsargai. Gal pravers. Nieko dabar mes čia nematom daugiau. Taip, tai aš galvau, kad mus gal kokie priešai atakavo, bet man rodas, kad ten meteoritų debesis, o čia mums reikia atidaryti tą. Taip, parodyti kitą, kad sujungti. Ta prasme, panaudoti kitą. Kitą. Nu, akmenį panaudoti reikia. O, atsidarėm. Taip, P. Statusas. O, užduotis. O, B. Miegas. Tęsiam. Čia vam rodo temperatūrą, kalorijas mūsų tasai išmanusis. Vat pažiūrim. Ir rodo, kur nuvykti. Dabar pas mus viskas... Kaip sakoma, turbūt gerai, ant nulės stovi. Ne minusė kokiam, ar blogai. Reikia pakapoti. Nu, išsiaiškinsim. Taip. Gamta tokia. Taip, čia kažkokia karalystė dykumos zapustinė. Apsileidim. Nu, aš rusų kalbą, kadangi rusų kalbą kertu. Geriau negu anglų. Čia yra ir anglų, ir, na, ir vokiečių, prancūzų turbūt kalbas. Kokios nors čekų, lenkų. Yra kalbų, pasirink galima nustatymasi ten. Bet sakau, aš galiu ir angliškai, bet rusiškai geriau kertu. Kaip nekeista. Nu, galiu vokiškai biški. Sprechen Sie Deutsch. Bet nedaug, visiškai nedaug. Taip, o, mes kažką randam. Taip. Aha. Atsigert galima, ne, gal? O. O, žiūrėk, kalorija atsirado. Okei, vanduo, okei, kas ten, okei. Konservai. Lazda kažkokia metalinė. Nu, daugiau vėl. Nu, jam pravers. Ir randam raštelį, kaip išgyventi. Tai reikia viską iškoti, viskas pravers. Tai išmetėm, nu gal. Taip, apieškoti visas apylinkės ir iškoti kas nors naudingo, kad būtų. Taip, susirasti šilumos šaltinį, vandens, maisto. Taip, dabar mūsų užduotis surasti prieglaudą turbūt. Būti sausam, gerai ilsėtis ir slėptis nuo štormų. Reiškia lietus ir drėgmė tenais. Aha. It's all naujas taškas. I need to
report back to Prolos Command somehow. Better have a look around and see if anyone or anything made it. Tipo čia ir vandeninas būna. Potviniai vandenina, kad nepapultum, reik pažymėti, tai čia. O kaip pažymėti, čia nežinau, su ko. Tai pritupti, prisėsti, o čia kas? Taip, čia mes aliejaus kažkokią paėmėm, pripilėm, buteliuką savo. Nu, pravers gal. Čia galim pasišildyti. Bet čia gali ir sudegti. Ne tik pasišildyti. Nu kaip grafika? Gal ir nebloga, ne? Nu viskas kampuota, aišku, grafika čia, sakysim, 10 metų beveik senumą. Nors mano vaizdo korta ir kompas irgi senas. 5 metų senumą, žinai. Reiškia, i5-2500K procesorius plus Nvidia GTX 660. Nu, bet čia na aukščiausių nustatymų pas mane viskas veikia. Taip. Kito daikto. Kas su kuo sujungti? Nežinau. Nieko nežinau, dar mes čia, kol mes pradėsim čia. Paėmėm, nežinau. Pagalį paėmėm. Nu, dabar. Išmetėm. O! Reiškia, mes juos atidarėm. Su tuo, arba, kaip suprantu, gali ir su kokiu akmeniu konservų dėžutį atidaryti ir paskui, tipo, valgyti. Gali užsiimti. Vėl raštų randam, sakiu. Latos, čia yra latos, latos dienoraštis. Nu, čia plepa, čia. Taip. Apie tą planetą, čia. Nu, pasiskaitysit patys. Bet čia va, man tai reikia surinkti gal juos senais. Nes 9 čia visas, o 10 iš 26. Gal ką nors gauni už tai. Nes čia toks žaidimas, reikės ieškoti, rinkti, spręsti galvosūkius visokius. Nu, man tokie patinka. Gyvūnų nematyti, augmenyje yra. Taip, o kaip gražu. Ten planetas ar mėnuliai tokie didžiuliai, netoli. Nu kaip ir mėnuliai, žinai, krateriai. Bet sakau, vat, kai nukrito mūsų tas sudužo laivas susprogo, tai ten turbūt meteoritų lietus užpuolė tą planetą, nes kaip mes iškritam, tai nu, paimam. Kaip suvalgyti, a. Reiškia, kairį. Paspaudžiam ir valgom. Nu, trumpai sakant, du veiksmai. Išmesti, suvalgyti. Ta prasme, sujungti su kažkuo. Ta prasme, likti veiksmą. Nu, gal einam prie jūros pažiūrėti. Taip čia tur visur. O. Ką dabar? Kap čia tave? Ai. Reik mum pasiimti ką nors. Dar nemoko aš elgtis. Taip. Va, inventorius ir pasiemam mes. Ne, nu tą nereikia. Mes taip nesujungim, ne? A. Su aštriu akmeniu gali pasiimti. Ir jisai turbūt mum ką nors padarys. Pasiėmėm akmenį, nu.
O, atidarėm konservų dėžutę ir paėmom. Tai va, galim ir su akmeniu čia. Nu, jūra. Bet ten sušalsim, sušlapsim gal. A, jo. Vandens, vanduo mažina kūno temperatūrą. Bet nieko nematyti. Jokios gyvybės, nieko. Galėtų koks rykliukas taip. Nieko, nieko. Nors gal ten tolumoj kas nors yra. Kas ten žino. Ne, plaukiam į krantą, mes čia nusproksim paskui nuo šalčio. Kaip ten hipotermija ar kas ten. Užsienietiški terminai nelabai ištariu. Taip, mūsų taškas, taškas. Nu. Inventory full. Pilnas, full, full. Nu, pilnas, tai pilnas. Čia pilnas, aišku, nėra ką čia paimti. Reiškia, mūsų kuprinė pilna ar kas ten. Inventorius. Vėl raštų randam. Vėl latos. Reiškia. Aš išrinktoji žmonijos. Ir taip toliau, taip toliau. Aišku, visos žmonijos turbūt negalėjo išgelbėti, kad ir milžiniški tie penki kosminiai laivai tik dalį žmonijos išgelbė. Ir dabar jiem reikia atrasti mums šioj planetai. Nu, gyvenama planeta, žinai. Bet kadangi mes nukritam, vat, tai mums reikia kažkaip. O čia kiek suprantu, ne vienas pasiūstas. Reikia atstatyti ryšį su pagrindiniais laivais. Taip, aš čia. Valgomas, bet naktimis būna labai šalta. Kaip tamsta greitai. Čia gali klaidžiati, ieškoti visokių. Bet ko čia? Konservų mes nepaimsim. Aš turbūt per daug prisijėmęs. Nu, suvalgom. Kad netyčia nenumirtumėm iš bado, tai keliaudami, tai. Pačiu, kalorijas ok, ne? Vėl tą akmenį imt ar tą pagalį, bly. Nu, ne pagalį tą, vamzdį, vamzdžiuką. Taip, nepaimu. Kol aš išmoksiu čia elgtis, kaip. Taip, akmenukas. Aštrus akmuo. Nu va, atidarom ir paimam. Nu, paskui bus lengviau, aišku. Taip, suradom vietą, kur pasislėpti. Nu, naktie šalčia. Nu, akmenų mums čia nereikia. Fal, mes žinom, fal. Žinom, taip. Taip, ką čia dabar daryti? O, atsigerti. Ir dabar nauja užduotis. Pririnkti maistą. Mes tai fal, reikia kažką išmesti. Mes tų vamžių per daug turim, ne? Metam lauk. Dar išmetam. Metam lauk. Nereikia. Vieną pasiliekam. Jei kas ateisim, čia pasiimsim. A ne? Taip, čia kas. Ein, paimti man. Nu, tą pasiėmė. Nu, kas. Ta, mes ir taip turėjom. Kamen.
akmuo. Neina. Tas niekam tikęs akmuo turbūt. Taip, nu gerai, einam ieškoti maisto, paskui žiūrėsim, kas ten yra. Karbonkė, tuščia. Taip, avalo. Matai, kiti augmenyje yra valgoma. Kai kuri. Taip, grįžtam atgal. Ką dabar? Surasti ką nors, kad galima būtų uždegti. Taip, ieškam. O ką su ko čia uždegti? Taip. Su ko čia sujungti? Tą suvalgiu. Reiškia, tai. Taip. Skaitom. Ai, kaip padaryti fakelą. Reiškia, aštru akmenį. Sauso. Kažką sausą pripjauti. Pamirkyti į alyvą. Ir užtekti. Taip, akmenį pasiemam. Einam iškoti, ką nors sausio. Nu, aš čia klaidingai žaidžiu. Kur tie mūsų ten? Kybantis kažkokie. O? Ką dabar su tavim daryti, vėl sujungti? Tai su pagaliu turbūt bus fakelas, ne? O? Logika dirba. Pagaliau. Por stalkerį pradėjo dirbti biškį smegeninė. Išgyventi reikia. O? Mes turėjom aliejus. Reiškia, mes aliejus. Buteliuką turėjom. Bet dabar uždegti, o uždegti mes galime kur? Mes matėm ten iš variklio ėjo ugnis, ne? Taip. Mes viską jau turime. Jau ir alyvai išmirkėm savo tą degalą. Dabar tik uždegti reikia. Pačiam tik nesudegti. O. Mes tai padarėm. Ištirti aplinką. Nauja misija. Aktas numeris vienas. Prabudimas. Nu ką. Grįžtam atgal. Ką čia dar gali? Ai, mes turim uždegti, ne? Signalas iš pagrindinių tų penkių laivų vieną. Ryšio ieško, mes dingam, žinai, be žinios. Penkiolika metų kelionės bus. Bet mes ryšio, aišku, neturime. Taip, čia reikia, čia,
Čia reikia mum. Reikia. Kas mum reikia? Nu, ištirti aplinką, nu, atsigeriam vandens. Taip, reikia. Ne, neinu uždegti. Uždegti neinu. Ai, akmenį reikia pasiimti. Turbūt. Arba konservų dėžį irgi aštri, ne? O, numušėm. O dabar... uždegam. Ai, mes tai pamatai, galim pasišildyti biškį. Pasišildome. O tai temperatūra buvo nukritus 30... Ne, nu 36 pusė normalia, ne? Viskas ok, ne? Gyvybė nedaug, 500 turim. Galim sekti, kiek mes turim gyvybių. Taip. Tuščia čia dar suskarbuonkė, mes jie lauk... Ai, čia nupjaunam. Praėmam, ne? Kaip paimti? Ne, su įtai. Mes čia gal išmirkėm. Mes peršalom biškį, reik susišildyti. Jau čiaudome. Čiaudome mes. Reik uždegti tą. Įmesti ugnį. Nu, neina. Neina sujungti man. Palisėti reikia, kad atstatyti jėgas. Nu, aš dar noriu pasišildyti. Tai. Sujungiam su. O, pasišildam ir turbūt tai smieguoti, ne? Taip, sapnas, miegas atgaivina visas jėgas, sveikatą. Reikia tokiai vietai mieguoti, kur saugu būtų. Taip, kiek valandų mieguoti? Nu, gal 8 valandas, kaip tiesim, tai tiesim, normaliai, kad būtų sveikatas, viską. Mėgoti. Ir mes mėgam. Tai toks va žaidimas. Ir susitiksime po mėgą.